pirmadienio kovo 12 dienos Jurbarko žiniose matysite. Jurbarke švenčiant kovo 11-ąją surengta tradicinė eisena miesto gatvėmis. Pasitinkant Lietuvos nepriklausomybės atgavimo dieną apdovanoti nusipelnę žmonės. Jurbarko Antano Sodeikos meno mokykla kovo 11-osios proga padovanojo šventinį koncertą. Vakar Lietuva šventė savo antrąjį gimtadienį, kovo 11-ąją, nepriklausomybės atgavimo dieną. Visoje Lietuvoje vėl prisdeno trispalvės, skambėjo tautiška giesmė ir kitos kiekvieno lietuvio širdžiai brangios dainos. Prieš 28 metus, 1990 metų kovo 11-osios vakarą, paskelbta žinia apie atkurtą nepriklausomą valstybę, į Lietuvos istoriją buvo įrašyta su didelė meile ir tikėjimu, kad ši data bus paskutinė, apie kurią kalbant bus naudojami žodžiai atkurta nepriklausomybė. Šiemet, kai švenčiame pirmojo Lietuvos gimtadienio 100-ąsias metines, kovo 11-ąją pasirašytas aktas įgauna dar didesnę reikšmę. Gimusiems laisvoje ir nepriklausomoje Lietuvoje ši diena svarbi kaip istorinė mūsų valstybės data, siejama su nepriklausomybės diena. Tuo tarpu tiems, kuriems likimas lėmė šio akto pasirašymą išgyventi gyvai, šį istorijos tarpsnį vertina kaip likimo dovana, siūsta tapti patiems šios istorijos liudininkais. Abi šios datos, tiek 1990 kovo 11, tiek ir 1918 vasario 16, sietina su laisve ir nepriklausomybė. Visgi, ne visi vakar įvairiuose šventinių renginių vietuose sutikti jurbarkiečiai buvo linkę tarp šių dviejų datų dėti lygybės ženklą. Vasario 16 ir kovo 11, tai yra du Lietuvos gimtadieniai. Ar dėtume tarp šių datų lygybės ženklą? Ne. Kodėl? Mes skirtingos istorinės sąlygos gal buvo, tas nesunku buvo ir kovo 11 atkovoti, bet mano žymiai sunkiau buvo vasario 16. Taip, tarp vasario 16 ir kovo 11 aš dėčiau lygybės ženklą, nes man tai yra, abi šios datos yra kaip žingsnis laisvės link, tai yra laisvės žingsnis, taip jos buvo kitokios aplinkybės, galbūt vieniem žmonėm viena svarbesnė, kitiem kita, bet tiek viena, tiek kita data padarė tai ir žmonių veiksmai, lietuvių veiksmai padarė tai, kad mūsų šalis, na, tapo laisva ir mes esame laisvi. Taip, tai yra du laisvės žingsniai ir man jie yra vienodi. Manyčiau, kad jos labai labai svarbios ir išskirti aš negalėčiau. Tikriausiai netidokos kompetencijos man labai svarbi ir 16 ir labai man yra svarbu, kada jau mes žinom, po 11 patys išgyvenom. Jos labai labai svarbios ir daug daug yra svarbu, manyčiau, šito negalime atsiskirti. Taip, tai yra abi dvi labai svarbios ir iš vienos išplaukė kitą. Taip, be abejonės dėčiau ir iš jų abi dvi yra svarbios ir mums būtinos ir mes jas minim, švenčiam ir gyvenam su Lietuva širdy. Ne, nedėčiau, tikrai ne. Manau, kad šiolta yra svarbesnė diena, kaip be būtų. Vienuolta jau yra tik tai priedas iš šioltas dienos, man taip manimų yra. Tai aš manau, kad dėčiau, aišku, kad dėčiau. 16 kovo 11. Ar tarp šių dviejų datų dėtumėt lygybės ženklą? Oi, ir tą dieną signatarai buvo, kurie tikėjo laisvę, kurie mum davė pagrindą tikėti laisvę ir jos siekti ir ją saugoti. Tai išties buvo vienu laikmečiu pasiekimas, kitu laikmečiu pasiekimas, bet abi datos mums labai svarbus ir signatarų atminimas tiek vasario 16-osios, tiek 11-osios mums yra labai brangus. Manyčiau, taip, jos abi yra vienodai reikšmingos ir svarbios, kaip ir daugiau mūsų tautai svarbių datų. Kovo 11 ir vasario 16, dvi Lietuvoje svarbios datos. Ar dėtumėt lygybės ženklą tarp šių dviejų datų? Manau, kad ne. O nedėčiau dėl to, kad tuos metus 11-osios aš dar atsimenu. O anų, kurie mes jau minėjom kaip vasario 16-osios, jau aš turiu tik tai istorinius faktus. Taip, dėl to man tos šventės ne vienodos, o čia yra linksmesti ir tokia, galbūt jaunatviškesnė. Manyčiau, pagal tai, ką matom šiandien, kiek yra švenčiančių žmonių, mylinčių Lietuvą, tikrai galima dėti. Mums svarbi laisvė, nepriklausomybė ir tai, kad tiek mūsų šiandien čia daug parodo, kad mes visi tikrai Lietuvą mylim ir mylim ją savo darbais ir veiksmais.
Aš manyčiau taip, nes vis tik tai viena be kitos negali gyvuoti. Jūsų apidį datos šios mums labai svarbios. Vasario 16 ir kovo 11, du Lietuvos gimtadieniai. Ar tarp šių dviejų datų dėtumėt lygybės ženklą? Manau, kad taip, nes tai vis tik Lietuvos šventė ir visas šventės reikia švęsti. Mes lietuviai santūrus, bet mokinamės švęsti, tai parodo šių metų šventės ir dėčiau tikrai lygybės ženklą. Nedėdžios yra skirtingos. Vasario 16 yra istorinė data, kada visi prisimena istoriją, o kovo 11 data, kada dauguma dalyvavo šiuo metu įveikius, aš taip pat dalyvavau, Ramutė dalyvavo, dauguma, ko gero visi, kurie čia sėdėjo salį, dalyvavo šios šventės vyksme, virsme Lietuvos iš vienos antrakos, taip pat visi džiaugiasi tuo, žino, kas buvo ir kas dabar yra. Vakar Jurbarke kovo 11-osios šventė prasidėjo Jurbarko švenčiausios trejybės bažnyčioje, o vėliau visi rinkosi prie paminklo kunigaikščiui Vytautui Didžiajam, kur šauliai davė priesaiką bei pasižadėjimą savo darbais ir veiksmais stiprinti Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Aš. Tardamas šauliu. Tardamas šauliu. Jūsų akivaizdoje prisiekiu. Jūsų akivaizdoje prisiekiu. Būti ištikimas Lietuvos valstybei. Būti ištikimas Lietuvos valstybei. Negalėdamas jėgų ir gyvybės. Negalėdamas jėgų ir gyvybės. Ginti ir saugoti jos nepriklausomybę. Ginti ir saugoti jos nepriklausomybę. Teritorinį vientisumą. Teritorinį vientisumą. Ir konstitucinę santvarką. Ir konstitucinę santvarką. Pažadu laikytis. Pažadu laikytis. Lietuvos Respublikos konstitucijos. Lietuvos Respublikos konstitucijos. Lietuvos šalių sąjungos įstatymo. Lietuvos šaulių sąjungos įstatymo. Lietuvos šaulių sąjungos statuto. Lietuvos šaulių sąjungos statuto. Sąžiningai vykdyti šaulio pareigas. Sąžiningai vykdyti šaulio pareigas. Ir vadų įsakymus. Ir vadų įsakymus. Pasižadu gerbti žmogaus teisės. Pasižadu gerbti žmogaus teisės. Saugoti man patikėtas paslaptis. Saugoti man patikėtas paslaptis. Ir turtą. Ir turtą. Rūpintis Lietuvos Respublikos. Rūpintis Lietuvos Respublikos. Ir jos tautos gerovę. Ir jos tautos gerovę. Visur elgtis kaip dera doram. Visur elgtis kaip dera doram. Drausmingam ir narsiam šauliui. Drausmingam ir narsiam šauliui. Te padeda man Dievas. Te padeda man Dievas. Po šios priesaikos savivaldybės link pajudėjo tradicinė Jurbarko jaunimo organizacijų sąjungos organizuojama kovo 11-osios eisena Jurbarko miesto gatvėmis, kurią vainikavo savivaldybės aikštėje suformuotos dvi vidurinės Lietuvos vardo raidės – tai U, prie kurių prijungus praėjusių metų skieminį Lie ir kitą metą iš gyvų žmonių suformuotas likusias raidės Va, gausime pilną mūsų valstybės vardą Lietuva. Kadangi šiemet švenčiamas ir Lietuvos nepriklausomybės šimtmetis, šalia šių raidžių buvo sudėtas ir skaičius 100. Iš kur šitas pyktis ir kerštas, tas melas vardan Lietuvos, kieno tas alsavimas karštas, ir žvaigiškos mano galvos. Tėvynė, tu mano tėvynė, su kuo ir prieš ką tu eini, todėl tu drąsai man krūti. Money.
karštas. Kovo 11-osios Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos proga Jurbarko kultūros centre vakar vyko gražus šventinis koncertas, kurį tradiciškai miestui dovanoja Antano Sodeikos meno mokyklos auklėtiniai ir jų mokytojai. Koncerto pradžioje gausiai susirinkusius miestelėnus pasveikino rajono meras Skirmantas Mockevičius. Sveikinu visus su Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Kovo 11-oji, kaip ir tuomet, taip ir dabar telkia žmonės ir šiandieną buvo smagu kartu žingsniuoti, nors ir žvarbų pavasario, žvarbę dieną, bet visi degė entuziasmo ir tikrai jutome vienybę. Noriu padėkoti už tą visą laiką, kada kūrėme Jurbarką, kūrėme savo kraštą Lietuvą, mokytojams, žemdirbiams, politikams, verslininkams. Ir visiems, kurių darbas buvo mažiau arba daugiau matomas, bet visų jūsų dėka turime tai, kuo šiandieną galime džiaugtis. Ir ypač dėkoju tiems žmonėms, kurie saugojo istoriją, žmonėms, kurie po kruopelytę rinko ir atkakliai saugojo ir šiandieną dėka jų mes galime pasidžiaugti ir pamatyti tai, kas mums svarbu. O labai svarbu, tai mūsų partizanai, žmonės, kurie 10 metų saugojo Lietuvą, žuvo ir jų dėka mes esame laisvi. Praėjusį penktadienį aš turėjau garbę įteikti ženklą, Jurbarko rajono savivaldybės ženklą už nuopelnus Jurbarko kraštui Antanui Puišiui. Tai žmogus, kuris surado, išsaugojo ir dabar saugo ir tvarko Lietuvos partizanų vado Jono Žemaičio Vytauto žeminę. Nors mes tikėjomės šioje scenoje įteikti apdovanojimą, bet dėl aplinkybių, dėl senyvo amžiaus Antanas negalėjo atvykti, tačiau perduoda visiems linkėjimus ir džiaugiasi, kad gali savo darbu būti naudingas jums, būti naudingas Lietuvai. Taigi sveikinu visus šventę ir linkiu gražios šventimo pabuvimo kartu. Antrus metus iš eilės dviems labiausiai praėjusiais metais nusipelniusiems šauliams buvo įteiktos vardinės dovanos. Visus sveikinimus ir apdovanojimus lydėjo muzikiniai kūriniai. Thank you.
žiemą būt kartu smagu. Užsisakykite Baltikum internetą, o išmaniaja televizija mėgaukitės nemokamai. Sustabdykite, atsisukite, valdykite. Baltikum, smagu, kai išmanau.